Labadiena. Šiandieninis mano video toks bus biški trumpas. Tai va, o buvo taip pat. Laukiau savo išsvajotoje interneto 2 savaitės, 3 beveik turbūt, kol atvažiuos įvestą, ne? Nes, nu, dabartinis buvo biški gal lietas, nes video reikia uploadinti keletą valandų. Atvažiavo, pastatė man va anteną va ten pakabino. Va, baltą tokį. Čia 5G bus internetas, tipo, būdit, eis valyt ten bele kaip gerai. Nu, okei, galvoju, gerai. Suinstaliavo čia viską, parodė man, tipo, eina 156 megai tenais ir 60 megų uploadas. Galvoju, nu gerai, bolimienį sueis. Jau nekalbu apie puikus instaliacijos įgūdžius, va. Kaip gražiai kabeliukai ištampyti tokie, va. Nu, paračiai. Bele kaip. Nu ir ką jūs galvojate? Išvažiavo tas jų technišianas vadinamas. Ir ką? Pasičekinu šitą internetą greitį. Ogi maksimum traukė 24 megabitus. Čia 5G. Latency ten tas visas 2000 milisekundžių. O uploadas pusė megabito. Pusė megabito. Tai reiškia, kad su tokiu internetu aš video kelsiu kokią savaitę turbūt. Geriausia atveju. Tai va, gavos galutiniam rezultate taip, kad gavau 2 gubai gaidiškesnį internetą negu turėjau. Netgi 4 gubai gal. Su antena kabančia iš lauko pusės ant sienos. Turi dar ir tą kitą internetą, dar nespėjau jo atjungti. Ir dar brangiau negu mokėjau iki šiol, tai ką žinau, verdiktas toks, žinai, airiško interneto ypatumai, atvažiavo, apgavo, išvažiavo, tai dar nespėjus jam turbūt keliam kilometram nuvažiuoti, aš jau spėjau surašyti emailą, pasiskūsti ir pasiūlyti arba sutvarkyti kažką, arba susirinkti žaislus ar eit lauk iš mano kiemo, jau antrai kompanijai išėlės. Tai žiūrėkit, kad galutiniam rezultate liksiu iš vis be interneto. O blogiausias variantas, kad ką, sugaišau daugiau nei pusę dienos, jau dabar turbūt kokį po 2 netgi, niekur nebegaliu išvažiuoti, nieko šiandien nebegaliu nufilmuoti. Taip kad nepykit, draugai, bet šiandien nieko gero neprifilmuosiu, teks kažką jau daryti rytoj. Kas bus rytoj, nežinau. Galbūt neturėsiu internetą, galbūt turėsiu. Nu, jeigu ką, jungsiu nuo telefoną ir bandysiu uploadinti taip. Tai va, tokia pasakiška diena pas mumis šiandien, kaip visą laiką. Super geras nuotaikos. Ir ką žinau, susitiksim rytoj. Sorry, kad taip gavos, bet nieko nepadarys. Ne nuo manęs šiandien dieną priklausė ir visas laikas buvo sugaištas. Tai va, geros jums dienos ir susitiksim. Kaip susitiksim? Iki.